dėl kurių dalykų, jeigu nepavyks įgyventi, nepavyks pasiekti iki kadencijos pabaigos, labiausiai jums skaudė širdį. Nu, savaime suprantama, civilinės sąjungos stabdymo projektas, bet na, tai vis tiek ne Laisvės partija, tikiuosi, nėra poros ar kelių klausimų partija. Man norėtųsi pamatyti sisteminę mokesčių politikos peržiūrą Lietuvoje. Tai buvo vienas iš valdančiosios daugumos užsibrėžtų tikslų. Kol kas mes per šitus dvejus metus matėm tik tai pavienius bandymus atnešti tam tikrus mokesčius. Ir šaudė visi, kas netingėjo. Prezidentas savo teikė. Tai čia gal tokie labiausiai įsirėžę į atmintį, tai lygiai prieš metus buvęs taršių automobilių mokestis, tada buvo įvairių tokių pasvarstymų viešoje erdvėje apie nekilnojamo turto mokestį. Tai mes kažkaip laikėmės labai tokios nuoseklios pozicijos, kad mokesčių reforma turi vykdoma būti sistemiškai ir pagrindinis jos tikslas, kad negalim svajoti apie didesnį mokesčių surinkimą, juos didindami. Nes visa pasaulinė praktika rodo, kad reikia daryti atvirkščiai. O kokia dabar, vat, kaip tik yra mokesčių reforma, nu taip, visi apie ką, kokia dabar yra politiškai iš koalicijos vidaus situacija, jinai, ta mokesčių reforma tikra, kad bus? Jinai planuojama. Yra, nu, kad planuojama, tai mes žinome. Tikriausiai pavasario sesijoje tam tikrai apmatai atsiras, bet yra kalbama, kad bus ir konkorėžių, ir morkų. Tai reiškia ir gerų, ir blogų dalykų. Ką jūs turite menyje? Sunku man vėlgi, kaip esu sakęs, nekartą komentuoti. Ką bet čia bus metaforos, reiškia konkurižiai ir morkus? Nu, supras, kad bus dalykų, kurie Laisvės partijai patiks, ir bus tų, kurie nepatiks. Tai bus naujos kažkokios turbulencijos. Ir nebus galima pasirinkti, reikės visą krepšį imti kartu. O jo, taip net reiškia, arba už dėl visko, arba... Tai vėlgi, čia sunku dabar spekuliuoti. Skamba labai šimonitiškai ir premjeriškai. Nežinau. Nes panašu, kad ten tokie principai yra ten tose viršūnėse vyriausybėse, kad arba su 100% su mumis, arba te dega viskas mėlyna ugnim. Bet tikriausiai galima tą komentuoti tik tai dėl konkrečių pasiūlymų, kai bus tas paketas pateiktas ir suformuluotas. Ir bandant sumuoti apskritai, grįžtant prie bendresnių, taip sakant, politinių dalykų, mes kalbėjom apie tą radikaliją, žodžiu, tą radikaliją reakciją, dėl kurią paskatino kažkuria apimtimi ir Laisvės partijos buvimas koalicijoje ir reiškimasis. Jūs kažkaip, aš kaip suprantu, skeptiškai žiūrite apie galimybės, kad čia vis dėlto gali būti kažkokia ryškesnė, stipresnė politinė jėga pasirodyti. Turit to meni, kad greičiausiai jie jau bus išsikvėpę iki Seimo rinkimų, kad pagrindinis, taip sakant, pikas jau buvo, praėjo, teisingai suprantu, jūs žinote. Tai yra, viskas priklauso nuo mobilizacinio potencialo. Na, aš dabar tas jėgas pakankamai stebiu socialiniuose tinkluose ir matau, kad yra ieškoma, bandoma vėl tokių sukurti, surasti tokių klausimų arba taškinių epizodų viešam gyvenime arba politiniam gyvenime ir iš jų išsukti na, tokius kažkokius didelius reiškinius. Nu, tai vat prisiminkim apie galimybę bankams rinkti asmens duomenis. Irgi buvo didžiulis kažkoks šaršalas visiškai lygioj vietoj sukeltas. Ten apie... Vėgėlė džiaugiasi privertęs prezidentą, reiškia... Tai Seimas pritarė prezidento veto, be jokių ten didesnių diskusijų. Kažkaip yra, nu, vat bandoma sukurti tokį, vat, kad valdžia nesiklauso, valdžia negirdi, valdžia kažką daro slapta, kažkokia konspiracija. Nu, tai yra žmonės bandantys sukurti konspiracijos tokios teorijos arba sąmokslo teorijos vaizdinį Lietuvos visuomenį ir labai apmaudu, kad kai tam tikros visuomenės grupės tam pasiduoda, bet aš esu įsitikinęs, kad Lietuva ir tikras, kad Lietuva yra demokratinė valstybė su laisvais rinkimais ir žmonės gali rinkti skirtingus politikus ir reikėtų tos politikus traktuoti kaip patikėtinius, o ne kažkokius konspiracijos agentus, kurie čia vis kažką bando. Ir čia, žinot, aš vat prisimenu, buvo toks tas juokas apie tai, kaip Šimonytė su Čimilyte išgrynino valstybės biudžetą ir vežė mašinomis į kažkur. Tai kai ištraukiu iš konteksto, tai skamba absurdiškai, bet socialiniuose tinkluose tai egzistuoja. Ir tiesiog turim būti labai kritiški, ne tik iš informacijos, kuris skrinda už sienos, bet ir tos dezinformacijos, kuris skrinda viduje. Bet jūs, kaip suprantu, turite omeny, kad vis dėlto tas išsikvėpė kažkaip, tas buvo visuomeniai ta visa toksika, konspirologinė visa ta prieš viską protestavimo toksika buvo aktyvesnė vat, pandeminių laikotarpio. Aš labai tikiu Lietuvos žmonėm, kad jie sugeba atsirinkti grūdus nuo tavų.
Paskutinis klausimas. Jeigu darbo, atsiprašau, ne darbo, laisvės. Partijų, žinot, sakim, laisvės nuo darbo. Laisvės, jeigu laisvės nuo darbo partija, sakysim, per šitą rinkimų ciklą vis dėlto neišgyvens, išnyks nuo politinio žemėlapio. Kas bus kaltas dėl to pagrindė? Ar jos nesupratė rinkėjai ir vis dar pernelyg neeuropietiškas Lietuvos politinis likęs elitas ar pati partija? Lietuva yra pažangi, moderni 21 amžiaus Europos valstybė ir aš jūsų klausimą neatsakinėsiu, nes aš esu tikras, kad Laisvės partija bus ir kitos kadencijos Lietuvos Respublikos Seime. Ačiū Jums už pokalbį. Dėkuoju.